Silvercrest gamintojo Health4U 6 funkcijų termometru galima matuoti kūno ir patalpos temperatūrą. Galite nustatyti daiktų paviršiaus ir skysčių temperatūrą. Prietaisas padeda stebėti temperatūros pokyčius ir yra labai lengvai valdomas. Toliau pateikta keletas patarimų, kaip naudoti daugiafunkcį termometrą. Po to, kai išimama baterija izoliuojant į juostelę, prietaisas įsijungia automatiškai. 5 sekundes palaikykite nuspaustą S mygtuką, kad atliktumėte pagrindinius nustatymus. Trumpai paspaudusi S mygtuką galima pasirinkti temperatūros matavimo vienetus – Celsijaus arba Farenheito laipsnius, valandų formatą, datą, laiką ir Bluetooth. Savo parinktį patvirtinkite M mygtuku. Prietaisui esant įjungtam, trumpai paspauskite S mygtuką, kad aktyvintumėte arba išjungtumėte mygtuko garsą. Ekrane pasirodo garsiakalbio simbolis. Išmaniojo telefono nuostatose aktyvinkite Bluetooth ryšį. Atsisiųskite nemokamą Health4U taikomąją programėlę iš Apple App Store arba Google Play. Paleiskite taikomąją programėlę ir sekite nurodymus. Programėlės meniu pasirinkę Mano įrenginiai pasirinkite SFT76. Atkreipkite dėmesį, kad termometras mažiausiai 30 minučių turi būti kambaryje, kuriame matuosite. Prieš pradėdami matuoti, patikrinkite, ar lęšis nepažeistas. Kiekvieną kartą prieš matuodami įsitikinkite, ar įjungtas atitinkamas režimas. Norėdami matuoti kaktos srityje, pridėkite termometrą prie smilkinio. Atkreipkite dėmesį, kad ant odos neturi būti prakaito arba kosmetikos. Apie matavimo pabaigą signalizuoja trumpas pyptelėjimas. Norėdami matuoti ausyje, nuimkite gaubtelį. Švelniai patraukite ausį link pakaušio aukštyn ir įveskite termometrą. Norėdami nustatyti objektų temperatūrą, nukreipkite jutiklio galiuką į norimą objektą, išlaikydami 3 cm atstumą. Paskui paspauskite įjungimo, išjungimo, matavimo mygtuką. Jei aktyvintas Bluetooth duomenų ryšys, matavimo rezultatai perkeliami tiesiai į taikomąją programėlę. Termometras rodo Bluetooth simbolį, kai duomenys yra perkeliami. Be to galite rinkti skirtingas vaizdavimo formas – prietaisų skydelį, grafiką ir lentelę. Po 60 sekundžių prietaisas išsijungia automatiškai. Išjungti taip pat galite 5 sekundes palaikydami nuspaustą įjungimo, išjungimo, matavimo mygtuką. Laikykitės naudojimo instrukcijos ir saugos nuorodų. Linkime sėkmės Jums naudojant Silvercrest gamintojo Health4U 6 funkcijų termometrą. Būkite sveiki!